Labadiena ir ačiū, kad esate kartu su Lietuvos moterų krepšinio lyga šiandien. Delfi TV pradeda tiesioginę transliaciją iš Marijampolės, kur Marijampolės Sūduva namuose priima Utenos komandą. Tai centrinė turo dvikova ir tai yra dviejų Lietuvos moterų krepšinio lygos turnyrinės lentelės lyderių dvikova. Kol kas formaliai pirmojoje vietoje rikiuojasi Marijampolės Sūduvos ekipa. 11 pergalių ir 2 pralaimėjimai, antroji Utena, 11 pergalių ir 1 pralaimėjimas, taigi iš esmės Utenos iškovotų pergalių ir pralaimėtų rungtynių santykis yra geresnis. Vienintelis pralaimėjimas, kurį patyrė Uteniškės, buvo būtent prieš Marijampolės Sūduvos ekipą pačiame sezono starte, sakyčiau, netgi sutriuškino Marijampolės Sūduva savo varžovės, tačiau po to Uteniškės namuose buvo atsirevanšavo antrajame šių ekipų susitikime, kurį laimėjo rezultatu 75-73. Ten Uteniškės iš esmės rėmėsi fantastiškų Marino Solopovo žaidimu, 19 taškų, 8 atkovoti kamuoliai, 6 rezultatyvus perdavimai, ji buvo geriausia Utenos krepšininkė tose rungtynėse, 14 taškų pridėjo Rima Valentinė, na, o Marijampolės Sūduvos ekipos neišgelbėjo puikus, kaip įprasta dabar jau, Iveto Šalkauskės pasirodymas, 22 taškai ir 10 atkovotų kamuolių, Mantė Kvedravičiūtė. Tose rungtynėse, kurios buvo be galo intriguojančios ir be galo lygios, Uteniškiams pergalę ten išplėšė Mantė Kvedravičiūtė paskutinėmis ketvirtojo kelinio sekundėmis, kai rezultatas buvo lygus, pataikiusi 2 taškį iš vidutinio nuotolio. Pirmosiose rungtynėse 73-58 lengva pergalė ganėtinai šventė Marijampolės Sūduva ir tada Marijampolės Sūduvos ekipoje rezultatyviausia krepšininkė buvo Andra Gabalytė, kuri pelnė 16 taškų ir kuri kol kas tikrai stebina šiame sezone Lietuvos moterų krepšinio lygoje krepšininkė, kuri kelerius metus nežaidė profesionaliai krepšinio, kuri rungtyniavo Lietuvos moterų krepšinio A lygoje Vilniaus Svajos ekipoje, tačiau sulaukė Sūduvos pasiūlymo ir demonstruoja puikius rezultatus. Lietuvos moterų krepšinio lygoje rezultatyviausia Marijampolės Sūduvos krepšininkė vidutiniškai yra Iveta Šalkauskė, antrojoje vietoje yra Laura Svarytė ir Andra Gabalytė. Iveta Šalkauskė apskritai 2 mėnesius iš eilės tapo naudingiausia mėnesio žaidėja Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Ji per visą sezoną vidutiniškai pelno po 0.17 taško ir atkovoja po 0.7 kamuolio. Fantastiškas tritaškių pataikymas, kurį demonstruoja šį krepšininkę, 60% metant daugiau vidutiniškai po kiek daugiau nei 3 tolimus metimus. Fantastiškas pataikymas ir iš 2 taškų zonos, 63%. Labai patikimą žaidimą demonstruoja Iveta Šalkauskė ir yra stabili per visą šį sezoną. Mano jau minėta Marina Solopova, kuri buvo geriausia, kai antrą mačą žaidė šios ekipos, yra Utenos komandos lyderė, ji pelno po vidutiniškai beveik 13 taškų, atlieka po daugiau nei 5 rezultatyvius perdavimus vidutiniškai ir atkovoja taip pat po daugiau nei 5 kamuolius per susitikimą. Jai puikiai talkina Ieva Šimkutė, 12.3 taško vidutiniškai ir beveik 6 atkovoti kamuoliai, Kristina Alminaitė ir Rita Mileškienė, kitos vidutiniškai po daugiau nei 10 taškų per susitikimą renkančios Utenos ekipos lyderės. Kristina Alminaitė prie tų taškų dar vidutiniškai atkovojo ir 0.8 kamuolio, tai yra aukščiausia Lietuvos moterų krepšinio lygos žaidėja. O dabar pirmasis ginčo kamuolys Marijampolės Sūduvos, pirmasis bandymas nenusisekęs, tačiau pavyksta suteikti savo antrąjį šansą marijampolietėms ir jos tęsia savo išpolį. Iveta Šalkauskė, kamuolys net neliečia lanko, besibaigiant atakai skirtam laikui atakavo Iveta Šalkauskė, metimas sudėtingas ir labai netaiklus. Šiandien tai nėra vienintelė Lietuvos moterų krepšinio lygos dvikova, kuri žaidžiama. Klaipėdos Fortūna namuose priima Šiaulių ekipą ir po valandos prasidės Kauno derbis, Kauno Aistės prieš Kauno Hoptrans Sirenas. Pabandysiu informuoti ir apie tų rungtynių eigą, kai tam bus laiko. Dabar Marina Solopova nugara buvo baudos aikštelėje, atmeta kamuolį į kraštą Rimai Valentinei, prieš Rimą Valentinę bandančią veržtis krepšio link yra fiksuojama pražanga. Toks ne visai įprastas reiškinys šiame sezone. Rima Valentinė nuo pat susitikimo pradžios yra aikštelėje, iš 11 žaistų rungtynių gyvos 3 buvo pradėjusi starto penkete, dabar ji tame starto penkete yra. Ir čia klaida. Gintarė Mažionytė ieško krašte
kažko, ko ten tiesiog nebuvo. Butler. Laura Svarytė. Baliutavičiūtė, Gabalytė, vėl Baliutavičiūtė prieš Solopovą. Atmeta kamuolį Laurai Svarytei. Laura Svarytė gerai meta iš vidutinio nuotolio, dabar meta vos peržengusi tritaškio liniją ir nepataiko su kamuoliu bus Utena. Rima Valentinė pradeda savo ekipos ataką, be jo starto penkete rungtynės pradėjo Marina Solopova, Jeva Šimkutė, Rita Mileškienė ir Gintarė Mažionytė. Suduvos startinis penketukas Šanika Butler, o čia trys taškai. Pavyksta pagaliau atidaryti savo taškų sąskaitą Utenai, tolimą metimą smeigė Rita Mileškienė, išvesdama svečių ekipą į priekį ir apskritai pelnydama pirmosius taškus. Šiose rungtynėse vos nesuklysta Marijampolės Sūduva, tačiau viskas baigėsi netikėtai laimingai. Sandra Baliutavičiūtė atsiduria laisva maždaug 3 metrai iki krepšio ir pataiko dvitaškį metimą, pražanga prieš Mariną Solopovą. Nutraukė Ritos Mileškienės tritaškis mano bandymą išvardyti Marijampolės Sūduvos gretose starto penkete. Susitikimą pradėjusios krepšininkės tai yra Šanika Butler, Sandra Baliutavičiūtė, Andra Gabalytė, Iveta Šalkauskė ir Laura Svarytė. Klysta Utenos ekipa. Šiokia tokia pauzė ir su kamuoliu bus Marijampolės Sūduvos komanda. Šanika Butler pradeda šeimininkio ataką. Po krepšių Baliutavičiūtė, netikslus jos metimas. Marina Solopova. Jei užtvarą stato Gintarė Mažionytė, Solopova numeta kamuolį į kraštą Ritai Mileškienei. Mažionytė prieš ją dvigubinama gynyba, atmestas kamuolys Rimai Valentinei ir trys taškai. Šanika Butler palieka savo tiesioginę oponentę tam, kad padėtų gintis po krepšių, tam, kad suspėtų prie Gintarės Mažionytės, tačiau Rima Valentinė yra labai pavojinga atakuodama iš toli, tai ir lemiamais momentais jį nekartą įrodė šiemet ir ji dabar pataiko tolimą metimą, nepataiko jo Andra Gabalytė kitoje aikštelės pusėje. Marina Solopova su kamuoliu 7 minutės 19 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Žingsniai fiksuojami Marinai Solopovai, 3 žingsnius. Pastatė Marina Solopova teisėjų nuomonę, prieš dar pradėdama varytis kamuolį, ji atkėlė atraminę koją, panašu į tai. Jau antrieji Utenos komandos žingsniai per labai trumpą laiko tarpą. Prieš tai sužingsniavo Jeva Šimkutė, dabar Marina Solopova, Andra Gabalytė. Atiduoda kamuolį Ivetai Šalkauskiai, užfiksuojama pražanga ir įfiksuojama Jevai Šimkutė. Šimkutė skėščioje rankomis, tai yra pirmoji komandinė pražanga Utenai, 2 kartus yra prasižengusi Marijampolės Sūduvos komanda. Andra Gabalytė, 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Iveta Šalkauskė po krepšiu gauna galimybę gerą nusimesti kamuolį Sandrai Baliutavičiūtei ir Baliutavičiūtė. Iš vidutinio nuotolio, iš beveik identiškos situacijos, kaip ir po Šanikos Butler perdavimo, kuris kažkokiu būdu tada atsidūrė tos pačios Sandros Baliutavičiūtės rankose, siunčia taiklų metimą iš vidutinio nuotolio į Utenos komandos krepšį 2 taškais. Atsakyti Gintarei Mažionytei nepavyksta, Marina Solopova atkovoja kamuolį puldama. Solopova prieš ją, Šalkauskė kiek aukštesnė ir kiek lėtesnė, tuo naudojasi Marina Solopova ir pataiko iš toli 9-4. 5 taškų Utenos ekipos pranašumas. Abi komandos turėjo bene identišką tvarkaraštį prieš šį susitikimą. Abi pastarosiuose trejose rungtynėse įveikė Šiaulių universiteto ekipą, Kauno Hop Trans Sirenas ir taip pat Vilniaus Kibirkšties ekipą. Vienintelė didesnė intriga buvo užfiksuota tuose susitikimuose, kuriuos žaidė Utena prieš Hop Trans Sirena 69-64, prieš Kibirkštį 59-56, čia Gabalytė iki galo tiksliai.
Na, o Marijampolės Sūduva gan lengvai dorojasi su visomis kelyje pasitaikančiomis varžovėmis pastaruoju metu. Čia pražanga, du baudų metimai. Andrai Gabalytei. Pirmoji asmeninė pražanga, tačiau jau trečioji. Marijampolės Sūduvos ekipai Rita Mileškienė prie baudų metimo linijos. Antrasis baudos metimas taiklus. 10-6, viena iš dviejų baudų realizuoja Rita Mileškienė. Šanika Butler. Andra Gabalytė prieš ją Mileškienė. Iveta Šalkauskė stato užtvarą, taip suteikdama erdvės Andrai Gabalytė. Andra Gabalytė nepataiko iš toli, tačiau Iveta Šalkauskė sugeba ne tik padėti savo komandos draugiai susikurti erdvės, tačiau ir atkovoti kamuolį puolime po to. Du Iveto Šalkauskės taškai, Šanika Butler bando perimti kamuolį, su juo išlėkė į užribį Šanika Butler, kamuolys Rimos Valentinės nepasiekė, tačiau su juo liks. Utenos ekipa Marina Solopova grąžina kamuolį iš užgalinės linijos. Mažionytė Solopova. Iš toli atakuoja Marina Solopova, šį kartą per trumpas metimas. Kartais per nelygį sidrasina Marina Solopova ir kartais tai veikia. Reikia pripažinti, tačiau šį kartą taip neatsitinka. Marina Solopova prieš tai pataikiusi tolimą metimą, kai prieš ją buvo atsidūrusi kiek netokia mobili Iveta Šalkauskė. Dabar taip pat šauna ir šį kartą daro tai netaikliai. Baliutavičiūtė iš to paties krašto, kurį jau spėjo panašu šiandien pamėgti. Sandra Baliutavičiūtė meta ir pataiko 10-10. Rezultatas tampa lygus. Rita Mileškienė, Marina Solopova įbėga į baudos aikštelę prieš ją Baliutavičiūtė. Marina Solopova yra pakankamai fiziškai stipri krepšininkė, kad galėtų sužaisti ir prieš aukštesnės oponentės baudos aikštelėje. Tai daro sėkmingai. Šį kartą Utenos komandos gynėja du jos taškai prieš Sandrą Baliutavičiūtę. Dabar Baliutavičiūtė bando atsakyti tuo pačiu ir nepataiko metimo. Dėl kamuolio kovoja keturios krepšininkės ir kamuolys atitenka Utenai. Daugiau nei pusė pirmojo kėlinio sužaista jau 4 minutės 20 sekundžių iki ketvirčio pabaigos. Marina Solopova. Pražanga puolime. Ieva Šimkutė pagal taisyklės pastatė užtvarą, tačiau pati Marina Solopova greuna Šanika Butler ir prasižengė. Jau norėjau sakyti, antrąjį kartą Ievai Šimkutei vis dėlto įrašytas taisyklių pažeidimas. Na, ten iš epizodo buvo matyti, kad Marina Solopova tiesiog tieškėsi savo oponentę. Bet kuriuo atveju pražanga Utenai, po to nesėkminga Marijampolės Sūduvos komandos ataka. Dabar Solopova iš eigos, iš toli 3 taškai, jau 15-10, 5 taškų. Pranašumas, kurį susikrauna Utena. Šanika Butler atsako tuo pačiu 15-13. Gintarė Mažionytė. 10 sekundžių, kietakai skirto laiko pabaigos. Vėl Solopova. Šį kartą nėra. Nusima kamuolį po savojų krepšių Marijampolės komanda Šanika Butler. Prieš tai smeigusi tolimą metimą, dabar bando tai padaryti dar kartą. Šį kartą nepataiko. Šanika Butler šiaip krepšininkė nepasižyminti. Labai jau techniškų ir gerų metimų, tačiau kiekvienas ir kiekviena gali pataikyti tada, kai yra jos ar jo diena. Ir Šanika Butler pataikė pirmąjį metimą, antrasis netaiklus. Butler atkovoja kamuolį po netikėtai netaiklaus Iveto Šalkauskės metimo. Dabar Andra Gabalytė prieš ją Mažionytė. Įmestas kamuolį Šalkauskį ir pražanga. Žemesniai prieš ją atsidūrusiai veteranei Ritai Mileškienei. Ketvirtoji komandinė pražanga Utenos ekipai, keitimas. Marijampolės Sūduvos gretose Labriedytė vietoje Sandros Baliutavičiūtės, keitimas ir Uteniškių komandoje vietoje Šimkutės ir Mileškienės, Kristina Alminaitė ir Mantė Kvedravičiūtė.
pražudžiusi paskutinėme šių komandų susitikime. Marijampolės Sūduvos ekipa paskutinė sekundė, o čia Andra Gabalytė turėjo galimybę ir kiek anksčiau atakuoti laisvą, dabar vėl gauna tokį šansą ir šį kartą juo naudojasi. Andra Gabalytė, 35 metų krepšininkė, kaip minėjau, prieš prasidedant susitikimui puikiai rungtyniaujanti Lietuvos moterų krepšinio lygoje po to, kai jie grįžo po pertraukos 16-15. Vienu tašku priekyje Marijampolės Sūduva klysta. Utenos ekipa Kristina Alminaitė nepagauna komandos draugės perdavimo, mina galinę liniją ir likus 2 minutėms 15 sekundžių Šanika Butler su kamoliu. Laura Svarytė, Andra Gabalytė, fantastiškas Marijampolės Sūduvos komandos derinukas Andra Gabalytė. Jeigu tik tai būtų perdavimas kiek patogesnis ir jeigu Andra Gabalytė būtų jį sugriebusi iš karto, būtų turėjusi galimybę atakuoti laisvą. Iš pokrepšio šį kartą nepavyksta viskas iki galo Marijampolės Sūduvos ekipai, tačiau tai, kaip buvo organizuojamas puolimas per šią ataką, nusipelno pagyrimo. Rima Valentinė, Mantė Kvedravičiūtė. Marina Solopova, 7 sekundės atakai. Prarastas kamuolys, Šanika Butler. Įsirašo perimtą kamuolį savo sąskaitą, po to per greitą ataką prasižengė prieš Šanika Butler, Utenos ekipa ir Šanika Butler. Stoja mesti 2 baudų metimų. Pirmoji asmeninė pražanga įrašoma Gintarei Mažionytei, ji iš karto sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio vietoje Gintarės Mažionytės Laima Rickevičiūtė praėjusį sezoną praleidusi būtent Marijampolės Sūduvos gretose. Labai panašų vaidmenį atlieka ir Utenos ekipoje Laima Rickevičiūtė atsarginė. Aukšta ūgė ji yra ir per susitikimą renka vidutiniškai po 5 beveik taškus ir po 4 atkovotus kamuolius. Šanika Butler pataiko baudų metimus. Neatsiprašau, pataiko 1 baudos metimą, 17-15. Liks su kamuoliu Utena. Kvedravičiūtė. Kristinai Alminaitei. Kristina Alminaitė nusprendžia atmesti kamuolį atgal. Kvedravičiūtė reikėjo mesti jau kiek anksčiau, dabar baigėsi atakai skirtas laikas, Utenos ekipos klaida ir Marijampolės Sūduva turinti 2 taškų pranašumą, turi dar vieną ataką tam, kad tas pranašumas galbūt taptų didesnis. Briedytė iš toli 3 taškai. Ela Briedytė didina Marijampolės Sūduvos komandos pranašumą iki 5 taškų jau. Uteniškis vienu metu taip pat turėjo tokią persvarą ir atrodė, kad labai sėkmingai tvarkosi su startiniu jauduliu varžovių aikštelėje, tačiau čia pat svarstyklės persisverė į Marijampolės Sūduvos komandos pusę ir Marijampolės ekipa jau turi 5 taškų pranašumą. Dar vienas nesėkmingas dabar Utenos ekipos išpuolis, Marina Solopova po jo sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoje jos į aikštelę grįžta Rita Mileškienė. Neringas Kadaitė nepataiko, Laura Svarytė nusiima kamuolį, puikiai kovotoja dėl atšokusių kamuolių yra Laura Svarytė, vidutiniškai po beveik 8 atkovoja per susitikimą šiame sezone. Šanika Butler pameta kamuolį, Sandra Baliutavičiūtė, čia pat ji iškrapšto Laura Svarytė, tačiau jau per vėlų buvo tai daryti, baigėsi atakai skirtas laikas. Rima Valentinė, beveik visas likęs laikas dabar priklauso Utenos ekipai. 2 sekundžių skirtumas tarp rungtynių laikrodžio ir atakai skirto laiko laikrodžio. Mileškienė prieš ją Skadaitė. Pražanga Neringai Skadaitei. 4 komandinė Marijampolės Sūduvai, buvo galima sau leisti tą pražangą, dar nemetami baudų metimai, tiesiog gražins kamuolį į žaidimą Uteniškės. Rita Mileškienė. Alminaitė, atmestas kamuolys atgal, Rima Valentinė iš labai toli, 3 taškai
20-18, dviejų taškų skirtumas po pirmųjų 10 minučių po to, kai Rima Valentienė, besibaigiant pirmojo kėlinio laikui, smeigė tolimą bombą į Marijampolės Sūduvos komandos krepšį. Susitiksime jau antrajame kėlinyje, likite su Delfi TV. Tęsiame transliaciją iš Marijampolės, jūsų dėmesiu gražiausi pirmojo kėlinio epizodai tuo pat metu. Čia Marijampolėje vyksta tas tradicinis konkursas įmesti gimnastikos kamuolį į krepšį arba iš tikrųjų tai padaryti taip, kad tas kamuolys tiesiog nusistovėtų ant lanko. Vyras prieš gan jauną merginą laimi tą žaidimą 20-18 po pirmųjų 10 minučių šiose Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynėse. Laimi kol kas Marijampolės Sūduva, nepaisant to, kad Rima Valentienė nuo 5 iki 2 sumažino skirtumą savo pataikytų tolimų metimų. Marijampolės Sūduva gan sėkmingai atsigavo po to, kai geriau startavo šiose rungtynėse Utenos ekipa. Marijampolės Sūduvos komandos gretose rezultatyviausiai rungtyniauja 3 dvitaškius iš 5. Pataikiusi Sandra Baliutavičiūtė, 5 taškus pridėjo Andra Gabalytė, 4 Šanika Butler. Marina Solopova, kaip gan įprasta, geriausia Utenos komandos gretose, netrūko įspūdingų epizodų, kuriuos sukūrė Marina Solopova. Ji pataikė 2 gražius tritaškius, pridėjo 1 dvitaškį metimą ir pelnė iš viso 8 taškus. Rimos Valentinės sąskaitoje 2 iš 2 tritaškių ir 6 taškai iš viso. Mileškienė atmeta kamuolį į kraštą. Dabar Rima Valentinė dar kartą iš toli, šį kartą jau nepataiko. Utenos komandos kapitonė, žaidžiančioji asistentė ir šiaip visiems puikiai pažįstama Lietuvos krepšininkė Andra Gabalytė. Iki galo šį kartą nepataiko Andra Gabalytė. Mileškienė. Kristina Elminaitė įmestas kamuolys po krepšių, skylė Marijampolės Sūduvos ekipos gynyboje ir Kristina Elminaitė pataiko iš po krepšio, tai jai tik ir beliko padaryti. 20-20 rezultatas tampa lygus. Pražanga prieš Neringą Skadaitę. Neringa Skadaitė prie baudų metimo linijos. Pirmoji bauda netaikli. Neringa Skadaitė šiaip yra gan gera baudų metikė, vidutiniškai daugiau nei 70% per rungtynes, tačiau turint tokį pataikymą vidutiniškai, tikrai kartais aišku pramesti reikia, kad tas pataikymas statistiškai toks būtų. Dabar viena iš 2 baudų taikli. Pražanga puolant Utenos ekipai. Pirmoji komandinė pražanga Marijampolės Sūduvai. Ir antroji asmeninė Sandrai Baliutavičiūtei. Kristina Elminaitė. Marina Solopova. Šiek tiek padvigubinta gynyba prieš ją, po to atiduotas kamuolys Kristina Elminaitė, ji per 2 varžovių rankas nepataiko. Gabalytė, Laura Svarytė, pražanga prieš ją. Kol kas klampokai prasideda antrasis ketvirtis. Jį rezultatu 2-1 laimi Utenos ekipa. Ir niekas netrukdo Andrai Gabalytėjai. Aiškinasi Marina Solopova su Rita Mileškienė, kuri čia kaltesnė. Kalta visa Utenos ekipos gynyba. Niekieno netrukdoma
palikta antra gabalytė, leidžiama jai atakuoti iš patogaus nuotolio šiai krepšininkiai, o dabar pražanga puolime. Kristinos Alminaitės judanti užtvara, kuris sutrukdo Andrai Gabalytei spėti prie Ritos Miliškienės. Skadaitė, Šalkauskė. Aštuonios sekundės atakai. Šalkauskė atakuoja per Alminaitės rankas, jas netaip lengva permesti. Šiandien Iveta Šalkauskė, jos indėlio trūksta. Marijampolės Sūduvai vos 2 taškai ir vienas iš 4 metimų žaidimo. Apsigina Marijampolės Sūduva. Pirmaujantį rezultatų 23-20. Neringas Skadaitė įmeta kamuolį Šalkauskį ir vėl pražanga. Jau trečioji komandinė. Utenai sužaidus vos kiek daugiau nei 2 minutes antrajame rungtynių kelinyje. Prasižengia Laima Rickevičiūtė. Gabalytė Skadaitei. Skadaitė iš toli. Marina Solopova nespėja iškelti rankos, atkovoja kamuolį Marijampolės Sūduva. Ir rungtynėse, kurias laimėjo ir kurias pralaimėjo Marijampoliškės, atkovoti kamuoliai buvo vienas iš raktų. Andra Gabalytė dabar šauna dar kartą iš toli ir daro tai tiksliai. 26-20, nu, tęsiant apie atkovotus kamuolius, Solopova čia iš vidutinio nuotolio nepataiko. Tęsiant apie atkovotus kamuolius, tai Marijampolės Sūduva rungtynėse, kurias laimėjo prieš Utenos ekipą. Kova dėl atšokusių kamuolių pralaimėjo tiesiog triuškinamai 40 laimėjo, rungtynėse, kurias pralaimėjo prieš Utenos ekipą, kova dėl atšokusių kamuolių taip pat pralaimėjo triuškinamai 45-30, o tose pergalingose rungtynėse kova dėl atšokusių kamuolių 34-30 jau Marijampolės Sūduvos komandos naudai, taigi šiandien tai taip pat bus vienas iš faktorių, pražanga. Antroji asmeninė pražanga prieš tai. Tritaškį pataikiusiai Andrai Gabalytei. O dabar minutės pertraukėlė, jei išsiskiriame ir grįšime. Likusioms 6 minutėms ir 36 sekundėms antrajame kelinyje. Esame transliaciją iš Marijampolės čia. Sužaidus mažiau nei pusę antrojo kėlinio, Marijampolės Sūduva priekyje 26-20. Pirmosios kelinyje taškus pelnė Utenos krepšininkės, tačiau po to Marijampolės Sūduva spurtuoja ir spurtuoja rezultatu 6-0. Tokiu būdu susikraudama vėl kiek patogesnį pranašumą. Plius 6 ir minutės pertraukėlė, kurios prireikė Alfredui Vainauskui. Uteniškių ataka, pražanga prieš Ievą Šimkutę. Vedravičiūtė. Gražina kamuolį iš užgalinės linijos. Solopova atgal Kvedravičiūtė. Mantė Kvedravičiūtė veržiasi po krepšių ir pataiko metimą, niekieno pernelyg netrukdama, pagaliau vėl pelnydama taškus. Utenos ekipai, Utena kurį laiką kentė šiokį tokį taškų badą, dabar vėl 26-22, tikrai įveikiamas 4 taškų skirtumas Marijampolės Sūduvos ekipos. Padrika ataka, praranda kamuolį Marijampolietės, su juo bus
Utenos ekipa. Marina Solopova. Šiandien jis suklydo, beje, jau 4 kartus. Tiek vidutiniškai suklysta per visas rungtynes. Marina Solopova šiandien tam pakako ir pusantro kėlinio iš po krepšio. 2 taškus pelno čia. Ieva Šimkutė vėl mažindama savo komandos atsilikimą ir mažindama šį kartą iki 2 taškų. Gabalytė. Laisva iš toli, niekas netrukdo Andrai Gabalytėj ir Utenos ekipa galėtų kaltinti tik pati save, jeigu būtų. Tą tolimą metimą pataikiusi Andra Gabalytė, taip neatsitinka. Pasiseka Utenos komandai, kreunama po to yra Marina Solopova, pražanga. Neringai Skadaitė ir tai yra jau 4 komandinė Marijampolės Sūduvos komandos pražanga. Paguoda tik ta, kad varžovės prasižengusios ne ką mažiau. 3 kartus Dalia Belickaitė pirmą kartą. Šiuose rungtynėse Marijampolės Sūduvos varžovių gretose Rita Mileškienė sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio Dalia Belickaitė. Po 2 iš eilės kryžminių kelio raiščių traumų, dėl kurių praleido netgi 2 sezonus, grįžo į aikštelę ir Utenos ekipoje šiemet demonstruoja gan solidžius rezultatus, vidutiniškai 7 taškai per susitikimą ir pustrečio rezultatyvaus perdavimo per nepilnas 20 minučių. Nenusisekusi Utenos komandos ataka Andra Gabalytė įmeta kamuolį Laurai Svarytei. Laura Svarytė iš jai patogios distancijos 2 taškai. Marijampolės Sūduva vėl įgyja 4 taškų pranašumą. Marina Solopova prieš Butler numeta kamuolį Belickaitei. Belickaitė po krepšių palei galinę liniją bando atiduoti kamuolį, panašu, kad Mantė Kvedravičiūtei, tačiau klysta jaunoji Utenos komandos žaidėja Andra Gabalytė. Vėl Laurai Svarytei, vėl bus 2 taškai. 30-24. Puikiai veikia šis duetas pastaruoju metu. Solopova 4 minutės 32 sekundės iki ilgosios pertraukos. Ela Briedytė bando perimti kamuolį, jai to padaryti nepavyksta ir kamuolys būtent nuo Elos Briedytės. Palieka aikštelę, keitimas. Utenos ekipos gretose ant atsarginių žaidėjų suolelio sėdasi Laima Rickevičiūtė ir Marina Solopova, vietoje jų. Atitinkamai Gintarė Mažionytė ir Rima Valentinė, dabar 2 taškai. Gintarė Mažionytė vos pasirodžiusi aikštelėje iš karto imasi darbo ir vėl švelnina savo ekipos atsilikimą. Kol kas ši dvikova pateisina Lietuvos moterų krepšinio lygos lyderių dvikovo statusą. Rungtynės tikrai įtemptos, kokybiškos ir rezultatyvios. Pražanga prieš Baliutavičiūtę. 4 komandinė Utenai, Gintarė Mažionytė prasižengė 2 kartą. Butler. Andra Gabalytė vėl žaidžia 2 prieš 2 su Laura Svarytė. Laurai Svarytė atiduotas kamuolys ir sužingsniuoja. Laura Svarytė, nors mesti buvo galima nelaukus, kol prie jos prišoks Gintarė Mažionytė. Na, aišku, tas metimas būtų buvęs kiek sudėtingesnis, tačiau ieškojo perdavimo galimybės Laura Svarytė ir galų gale tie ieškojimai baigėsi niekuo. Laura Svarytė sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio po tos klaidos. Vietoje jos aikštelėje Iveta Šalkauskė. Laura Svarytė prieš tai pelnė 4 taškus iš eilės, pataikydama 2 kartus po Andros Gabalytės rezultatyvaus perdavimo. Iveta Šalkauskė šiandien kiek tuštesnė, sakykime taip, vos 2 taškai. Tiesa, 4 kamuolius nusiėmė Iveta Šalkauskė. 14 atkovotų kamuolių Marijampolės Sūduvos sąskaitoje, 12 Utenos ekipos statistiniame protokole. Ir tai yra faktiškai lygus rezultatas iš tokio 2 atšokusių kamuolių. Skirtumo negalima daryti kažkokių ypatingų išvadų. Nesėkminga Utenos ekipos ataka. Šanika Butler, Andra Gabalytė bando perduoti kamuolį po krepšius Andrai Baliutavičiūtei. Kamuolys išmuštas, su juo lieka Marijampolės Sūduva, kurios atakai 10 sekundžių. Šanika Butler pasirengusi gražinti kamuolį į aikštelę. Atiduoda jį Ivetai Šalkauskai. Pražanga puolime. Iveta Šalkauskė prasižengė 1 kartą. Šimkutė. Gintarė Mažionytė. Iveto Šalkauskės blokas stabdo jį.
jaunesnė savo oponentė. Tačiau su kamuliu lieka Utenos ekipa. Tai taip, Iveta Šalkauskė pasakė ne savo baudos aikštelėje 3 minutės ir 10 sekundžių iki antrojo ketvirčio pabaigos. Dalia Belickaitė. Dalios Belickaitės prasiveržimas viena ranka atakuoja šį Utenos komandos gynėją ir pataiko metimą 30-28. Butler. Šalkauskė. Sandra Baliutavičiūtė atmeta kamuolį prie 3 taškų linijos, čia laisva ir gali pataikyti. Taip ir padaro Ela Briedytė, 3 taškai, 33-28. Ela Briedytė šiandien metė 2 tolimus metimus, abu jie buvo taiklus. Šimkutė. Kvedaravičiūtė bando atsakyti taip pat tolimų metimų. Jis yra netaiklus. Ela Briedytė šiame sezone meta tolimus metimus 40% taiklumu ir pelno vidutiniškai kiek mažiau, nei 4 taškus per susitikimą, taigi jau viršyje savo vidurkė Ela Briedytė. Sandra Baliutavičiūtė nepataiko. Briedytė atkovoja kamuolį. Antrasis šansas Marijampolės Sūduvai užpulti. Baliutavičiūtė pražanga dar prieš jos bandymą mesti. Metimas po švilpuko netaiklus. Mantė Kvedaravičiūtė. Pirmoji asmeninė pražanga. Andra Gabalytė sėdasi pailsėti vietoje jos. Aikštelėje Neringa Skadaitė. Šalkauskė prie baudų metimo linijos. Utenos komanda jau yra peržengusi leistinų pražangų limitą. Pataiko abu baudų metimus Iveta Šalkauskė. Prieš paskutinę kėlinio minutę. Iki galo Gintarė Mažionytė. Du jos taškai jau 7 taškų skirtumų buvo atsilikusi. Utena šiek tiek paleido aikštelės šeimininkės į priekį svečių komandą, tačiau dabar vėl Gintarės Mažionytės taškai, vėl 5 taškų skirtumas ir tas skirtumas toli gražu nėra kažko baisus. Baliutavičiūtė tiesiog įsimylėjo šią aikštelės vietą. Dar vienas Sandros Baliutavičiūtės taiklus metimas iš šios pozicijos, 37-30 po jos metimo. Dalia Belickaitė. Bandymas perduoti kamuolį Gintarei Mažionytei, pati mintis gal ir nebloga maitinti kamuoliais aukštą ūgę, tačiau viskas baigėsi klaida, nepaisant to, Sandra Baliutavičiūtė perėmusi kamuolį, pažeidžia dvigubo varimo taisyklę. Tiesiog paleido iš rankų kamuolį Sandra Baliutavičiūtė, po to bandė dar kartą jį sugriebti abiejomis rankomis ir sumušti. To daryti negalima. Gintarė Mažionytė, Kvedaravičiūtė, Belickaitė, niekieno netrukdoma iš toli, metimas labai netaiklus. Baliutavičiūtė. Dar viena pražanga, pražanga Daliai Belickaitė ir Neringa Skadaitė. Jai įteikiamas bilietas prie baudų metimo linijos. Dalia Belickaitė sėdasi pailsėti. Alfredas Vainauskas nusprendžia, kad Marina Solopova yra geresnis variantas aikštelėje, nepaisant to, kad Dalia Belickaitė pasirodžiusi aikštelėje, įnešė savotiško gyvumo, pataikė vieną metimą po gan aštraus prasiveržimo. Dabar Marina Solopova vėl grįžta į aikštelę, o Neringa Skadaitė tuo metu realizuoja abu baudų metimus. Komandas skiria jau 9 taškai, gan nepastebimai po truputį, tačiau ima bėgti Marijampolės Sūduvos komanda. Dabar dar laiko liks marijampoliškiams ir beveik visas likęs laikas būtent Marijampolės Sūduvos komandai ir priklausys. Po šios Utenos komandos atakos teorinės 4 sekundės turėtų likti ir uteniškiams, tačiau gali būti taip, kad jeigu kamuolys, sakykime, atšoks nuo lanko, tų 4 sekundžių praktiškai neturės Marijampolės Sūduvos komandos varžovės. Na, o dabar pražanga ir galimybė rinkti taškus tada, kai stovi laikrodis. 2 baudų metimai. Ieva Šimkutė. Ieva Šimkutė šiame sezone baudų metimus meta vidutiniškai 63% taiklumu.
Ir yra daugiausiai baudų kartu su Marina Solopova savo komandoje metantį krepšininkę. Vidutiniškai po 3 ir 3 trečdalius. Pirmoji bauda taikli. Antroji taip pat. Na, o dabar minutės per traukėlę. Marijampolė Suduva, Rimvidas Samulėnas nori pasitarti su savo auklėtinėmis. Na, o tiksliau kalbant tiesiog, dar turėjo minutės per traukėlę ir ją išnaudoja. Į pabaigą artėja antrasis kėlinys Marijampolėje 39-32, sužaidus beveik 20 minučių čia, 30 sekundžių ir 20-osios dar lieka 24-os. Iš jų priklausys Marijampolės Suduvai ir kiek liks. Utenos ekipoje abi komandos demonstruoja pakankamai solidų žaidimą, šiandien šiek tiek geresnė yra Marijampolės Suduva, Marijampoliškės nepaisant to, kad meta prasčiau. Už savo varžovės gali pasigirti prastesnių taiklumų, tačiau metė dvigubai daugiau baudų, 8 prieš 4 ir pataikė dvigubai daugiau, 6 prieš 3, kiek geriau kovojo dėl atšokusių kamuolių Marijampoliškės taip pat kol kas, na, o čia dar viena minutės per traukėlį, jau antroji iš eilės. Kągi, vėl grįžtame į Marijampolę čia. Dvi minutės per traukėlės iš eilės, prieš tai bandžiau kalbėti apie komandų statistiką. Per tą laiką, kuris kol kas buvo sužaistas rungtynėse, laimi kova dėl atšokusių kamuolių Marijampoliškės. Tie atšokę kamuoliai buvo esminis skirtumas tarp ekipų ir tarp Marijampolės Suduvos pergalės ir pralaimėjimo. Pirmuosiuose dviejose mačuose 18-13 atkovotų kamuolių rezultatas dabar priekyje pagal jį. Marijampolės Suduva daugiau klysta, Uteniškės 11 klaidų prieš 6. Dabar niekur neskuba Šanika Butler. Apie 5 sekundės dar turėtų likti. Utenos ekipai. Mina šoninė linija. Sandra Baliutavičiūtė ir beveik 9 sekundės Utenai, tačiau prieš tai minutės per traukėlę, kurios dabar reikia Alfredui Vainauskui. Persirita į antrąją pusę, Alfredo Vainausko paprašyta minutės per traukėlę, Marijampolėje 39-32 kol kas, prieš tai buvusioje atakoje suklysta Sandra Baliutavičiūtė užminusi ant šoninės linijos ir tokiu būdu praradusi kamuolį, tai buvo 7-oji Marijampolės Suduvos komandos klaida ir 8 sekundės bei 6-10 dabar Utenos Utenai tam, kad būtų sušvelnintas skirtumas. Dar iki ilgosios pertraukos. Kol kas minus 7, jeigu žiūrėtume iš Utenos perspektyvos. Mileškienė. Prieš Baliutavičiūtę iki galo Rita Mileškienė. Prasiveržimas visai neblogas, tačiau nepataiko.
Mileškienė šiek tiek galbūt ir sprūsta kamuolys nuo pirštų metimo metu. 39-32, toks yra pirmųjų dviejų kėlinių rezultatas priekyje. Aikštelė šeimininkės, grįšime trečiajam kėliniui, likite su Lietuvos moterų krepšinio lyga ir Delfi TV. Esame Marijampolėje su Marijampolės Sūduvos komandos legionere Šanika Butler, su kuria pakalbėsime apie krepšinį ir gyvenimą. What were your first steps in basketball, Šanika? For tonight's match? Or are you talking about in general? No, in general. My first steps, I was young, maybe 5 years old, and I have a big family, and one of my cousins just used to go around and just dribble the ball, and I got interested. I started off as a cheerleader, but I quit that in maybe 20 minutes and went right to the basketball court, so that's when I followed my dreams. How did you decide to go pro? Well, my dream always was to make it to the WNBA, but I had a successful college year and I learned how to work hard and I fell in love with the game. I give a special shout out to all my coaches that helped me get to this point today. And once my senior season came, I knew I had an opportunity and I went with it. And I had a lot of support behind me, so I'm glad to be where I'm at today. You have a degree in medicine, right? Yes, exercise and health science. How did you find time for such a difficult discipline and for basketball at the same time? You know, first and foremost, in the States, it's school first, basketball second. But you got to do what you got to do. I wanted to get a college degree and make something happen for my family. Something, it's a milestone. But you always have time. People have time to do whatever they want in life. So you make time for who and what you want. Maybe you have some other professional interests besides basketball when you finish your career. Do you? Yes, as far as playing, I'm going to play my career out, but I do want to go into coaching. I want to help the youth. I want to coach at a high level, maybe college. If I can be, I maybe want to coach in the NBA, WNBA, whatever the role takes me. But right now, my main focus is playing basketball. And after you finish playing basketball, it's still basketball that's going to be your life. Ball is life, baby. How's it like to be back here after a year? It feels good. I mean, the first time it was a learning experience. Now I'm more mature and older, and I know what to expect and look forward to. I have a great team behind me, coaching, the city. I love it. I have good support here, and I'm happy to be back with Sudova. Did something change both in the city and in the league? Not much. I think we just building and get better because we fell short of the championship, but now we have high expectations to get it done this season. Speaking about your free time here in this town, what is it like? Really trying to catch up on the time zone. So besides basketball and practice, right now I'm resting. Watch a little NBA games, TV shows if I can, watching my college team back at home, just talking to family. I bet you have some friends here already because it's not your first season here. Who are you closest with? I'm close, well, the team first and foremost. I have a few people that look out for me, so it's a couple. I have a good support system with the family. I have a good family here with Dungolia and Nicholas. They look out for me. David is, you know, everybody looks out for me good. I'm thankful for the support from everyone. Now, a wish to the fans of Lithuanian Women's Basketball League. The basketball league? And the fans of yourself as well. Fans, thank you for the support. I hope you stick with us through the rest of the season. Women's basketball here is on the rise. And look out for Sudova. We appreciate everyone. Mm-hmm.
Šiandien kalbiname vieną iš Vilniaus Kibirkšties komandos lyderių ir vieną iš apskritai perspektyviausių, ko gero, Lietuvos žaidėjų šiuo metu, Laura Juškaitę. Laura, kaip tavo gyvenime apskritai atsirado krepšinis? Krepšinis turbūt nuo vaikystės buvo mano laisvalaikio praleidimas, bet tai buvo tik mėgėjiškai, su broliu, su draugais kieme pažaisdavom ir tiek, kaip ir visas kitas sporto šakas po truputį. Teko girdėti, kad būtent tavo gyvenime buvo ir dar daug kitų sporto šakų. Kaip pasirinkai būtent krepšinį, kaip pasirinkai profesionalės karjeros siekti būtent krepšinėje? Tai iš pradžių lankiau lengvąją atletiką, tada per treniruotės dažnai pažaidom krepšinį ir treneris matė, kad man visai neblogai sekasi, man galbūt labiau patiko krepšinis, nes komandinė sporto šaka, todėl jisai pažinojo trenerį Algirdą Paulauską ir šis pasikvietė mane į Vilnių. Iš jaunųjų talentų ekipos perėjai į Vilniaus Kibirkštį, atrodo pagal rezultatus, kaip ir aukštesnio lygio ekipa, kaip pavyko joje puikiai pritapti? Tai ne tik aš iš jaunųjų talentų perėjau į Kibirkštį, tad visos merginos kaip ir pažįstamos, su visom sutarėm ir visos pasitiki viena kita, todėl nebuvo labai sunku pritapti tiek aikštelį, tiek už jos ribų. Kur yra Lauros Juškaitės ribos krepšinyje? Ribų nėra. O kokia svajonė galbūt krepšinio karjeroje? Turbūt tai būtų Eurolyga, žaisti premium klube ir ten užimti, žinoma, gerą vietą, užsikabinti medalį Eurolygos. Tavo mėgstamiausia krepšininkė, galbūt idealas? Vieno idealo ar idealės tikrai nėra. Iš visų galėčiau ir norėčiau išmokti kažko ir sunku labai būtų įvardinti vieną kažkokį būtent asmenį. Tai tiesiog yra daug, iš kurių galima kažką išmokti. Trenerė galbūt viena iš jų? Be abejo, viena iš jų yra trenerė, nes, kaip žinom, viena geriausių Lietuvos krepšininkių. Jeigu nežaistum krepšinio, kuo užsimtum vietoje jo? Galbūt tai būtų lengvoji atletika, o turėjau pasiūlymų žaisti ir futbolą, tai kažką veikčiau su sportu. Tikrai nesidėčiau namie ir aktyviai leisčiau savo laisvalaikį. O ką dabar veiki laisvalaikiu? Dabar, kadangi 12 klasė, stengiuos skirti laiko, kiek išeina mokslam, o kai yra šiek tiek daugiau laisvo laiko, tai išeinu į miestą, pabūnu su draugais, pasivaikštau, nuinu kur nors šiaip pabūti, atsiriboti šiek tiek nuo krepšinio, kad kitą dieną vėl būtų jėgų ir norai treniruotis. Kokių turi pamėgtų vietų Vilniuje? Tai patinka Vilniaus senamiestis, patinka nueiti Gedimino pilį, pasivaikščioti po katedrą, ypač žiemą, kai eglutė stovi. Daugiau kaip ir nėra tokių ypatingų. Ko palinkėtum LMKL gerbėjams? LMKL gerbėjams palinkėčiau pamilti moterų krepšinį ir nelyginti jo su vyrų krepšiniu, nes tai yra šiek tiek kitoks krepšinio braižas ir tiesiog mėgautis tuo, kam rodo moteris. Jūsų ekranuose ir vėl Marijampolė čia. Lietuvos moterų krepšinio lygos turnyrinės lentelės lyderių dvikova Marijampolė Sūduva ir Utenos. Utena kol kas po pirmųjų dviejų kelinių 39-32 Marijampolė Sūduva pirmauja prieš savo varžovės 7 taškais ir pirmauja iš esmės. Dėl dviejų galbūt priežasčių, galbūt pusantros, jeigu galime taip sakyti, daugiau metimų tiesiog išmetė Marijampolė Sūduva komandos tokiu pataiklumu. Atakuoja iš dviejų taškų zonos, 9 iš 18 tiesa metimų pataikė Marijampolė Sūduva ir mažiau 7 iš 14 Utenos komanda. Daugiau tritaškių taip pat išmetė Marijampolietis, pataikė 5 tolimus metimus iš 14, 5 iš 11, įmetė Utenos Utena ir 3 baudomis daugiau taip pat pataikė Marijampoliškis, metusios tų baudų iš viso 8 varžovės. Pataikė 3 iš 4 ir jeigu reikėtų rasti priežastį, dėl ko
yra tas minimalus išmestų metimų skirtumas, tai be jokios abejonės yra dėl atkovotų kamuolių puolime. 8 atkovojo Marijampolės Sūduvos komanda, vos 2 Utenos ekipa ir susikūrusios antruosius šansus marijampoliškės kartais jais pasinaudodavo ir tokiu būdu susikrovė ne pernelyg didelė, tačiau vis dėl to persvara plus 7 taškai po pirmųjų 20 minučių ir tai daro užduoti žaidimą trečiajame ir ketvirtajame keliniuose lengvesnį. Jau netrukus startuos trečiasis ketvirtis, dar galbūt galima paminėti ir tai, kad klydo. Rečiau Marijampolės Sūduva 7 klaidos prieš 11. Rezultatyviausia Marijampolės Sūduvos gretose po pirmųjų 2 kelinių 4 metimus iš 9 iš žaidimo pataikiusi Andra Gabalytė, 2 tritaškiai iš 6 vos, tačiau tie 2 tritaškiai patempė komandą svarbių momentų, turint omenyje tai, kad apskritai rungtynės buvo įtemptos visą laiką kiekvienas metimas, kuris suteikia tokį pakilumo jausmą, tritaškis metimas moterų krepšinėje dažniausiai tai būna, yra be galo svarbus, 8 taškus Marijampolės Sūduvai pridėjo komandos kapitonė Sandra Baliutavičiūtė, taip pat atkovojusi 3 kamuolius. Dabar pratęs ataką Utena, Utenišių gretose Marina Solopova 8 taškai, Rima Valentinė 6. Šios krepšininkės tiek tų taškų buvo pelniusios ir po pirmojo kėlinio, po 4 pridėjo Ieva Šimkutė, Rita Mileškienė ir Gintarė Mažionytė. Rita Mileškienė dabar nepataiko, atkovoja kamuolį Iveta Šalkauskė. Jau 7 jos atkovotas kamuolys, šiandien puolime kol kas tyli. Iveta Šalkauskė yra pelniusi vos 4 taškus ir pataikiusi 1 metimą iš 4, 1 iš 3 dvitaškių ir vienintelis netaiklus tolimas metimas. Šanika Butler numeta kamuolį Gabalytė, Gabalytė iš toli nepataiko, atkovoja kamuolį Gintarė Mažionytė. Rita Mileškienė atiduoda kamuolį Mažionytė, Ieva Šimkutė. Vėl Mileškienė. Ne pats lengviausias metimas iš toli, pašokdinus oponentę ir žengus žingsnį į šalį. Tas metimas netiklus, kol kas ne viena komanda nepelnė taškų šiame kelinyje. Tiek pirmai, tiek antrai kelinius, beje laimėjo Marijampolės Sūduva. Pirmai 20-18, antrai 19-14, dabar Andra Gabalytė jau tik 2 iš 8. Iš 3 taškų zonos pražanga prieš Mariną Solopovą. Andra Gabalytė šiame sezone tolimus metimus meta daugiau nei 50% taiklumų, vidutiniškai 2 iš 4. O šiandien panašu ne jos diena, nors progos tikrai neblogos. Solopova per Šaniką Butler. Neužteko paspirties. Kojų paspirties Marinai Solopovai tam, kad būtų išmestas kokybiškas metimas. Prameta metimą Solopova, dabar Šanika Butler. Nuo Ritos Mileškienės kamuolys skrieja už aikštelės ribų. 1.5 minutės sužaista trečiajame kelinyje ir kol kas. Jame rezultatas 0-0. Sandra Baliutavičiūtė vėl Gabalytė. Įmeta kamuolį Vietai Šalkauskiai, ši bando žaisti nugarą prieš Eglę Tarasevičiūtę ir pataiko Iveta Šalkauskė. Eglė Tarasevičiūtė beje šiandien Utenos komandos gretose žaidė labai nedaug, tiksliau tik dabar. Tik trečiajame kelinyje ji apskritai pasirodo aikštelėje, nors šiame sezone vidutiniškai rungtyniauja po 25 beveik minutes. Rita Mileškienė netaikliai. O čia 2 taškai ir pražanga Iveta Šalkauskė. Pelno 2 taškus ir turės galimybę dar vieną pridėti nuo baudų metimo linijos. Minutės pertraukėlės, prašo Rimvydas Samulėnas. Ne, Alfredas Vainauskas, ko gero, labiau kur kas tikėtina jo komanda duobėje.
Grįžtame į Marijampolę. Čia 43-32. Jau 11 taškų skirtumas tarp komandų ir tokia situacija aikštelėje privertė prašyti minutės pertraukėlės Utenos ekipą. Marijampolės Sūduva pirmoji iššauna trečiajame kelinyje, nors Utena turėjo deficitą po pirmųjų dviejų ir tą deficitą be jokios abejonės tikėjosi naikinti vos žengusios į aikštelę. Po ilgosios pertraukos atsitinka priešingas scenarijus. Marijampolės Sūduva kur kas sėkmingiau pradeda trečiąjį kėlinį ir dabar Iveta Šalkauskė gali pelnyti penktąjį Marijampolės Sūduvos tašką šiame kėlinyje ir jį pelno 5-0, toks kėlinio rezultatas 44-32 švieslentėje. Mažionytė. Iki galo nepataiko Gintarė Mažionytė. Šanika Butler spaudžia į priekį. Iš toli Šanika Butler šiandien vieną kartą pataikė. Dabar to padaryti nepavyksta. Marijampolės Sūduvos komandos legionieriai grįžusiai. Šiame sezone Marijampolės Sūduva tada, kai Dovilė Saurazaitė pagrindinė iki tol Sūduvos žaidėja, patyrė traumą, čia nesportinė pražanga. Prieš Šanika Butler jį perima kamuolį, skuba į priekį ir Gintarė Mažionytė. Paskutinės vilties pražanga, kuri arbitrų traktuojama kaip nesportinė. Šanika Butler stoja prie baudų metimo linijos ir po to kamuolys dar liks Marijampolės Sūduvos komandos rankose. Rima Valentinė grįžta į aikštelę, jį keičia Rita Mileškienė. Katastrofiška kėlinio pradžia Utenai. Šanika Butler nepataiko pirmosios baudos. Ir antrosios lygiai taip pat. Nelabai tuo patenkinta Šanika Butler, tačiau jos komanda bus su kamuoliu ir dabar galės surengti pozicinę ataką. Gabalytė, Laura Svarytė, Baliutavičiūtė. Aplink tritaškio liniją juda kamuolys, Butler vėl atgal Baliutavičiūtė, Svarytė įmeta kamuolį baudos aikštelę Šalkauskiai. Apsigina Utena, perimtas Iveto Šalkauskės perdavimas Marina Solopova. Bando atakuoti štai taip sudėtingas Marino Solopovos metimas, jį ir garsėja tuo, kad gali ir geba pataikyti tokius metimus. Šį kartą to padaryti nepavyksta, negana to iš karto, po to pražanga. Antrąjį kartą prasižengė šiandien Marina Solopova, o Marijampolės Sūduvos komanda vis dar išlaiko savo krepšį sausą trečiajame kelinyje. Šanika Butler. Iveta Šalkauskė. Prieš Laimą Rickevičiūtę buvusią bendraklubę praėjusiame sezone. Šalkauskė! Du taškai ir pražanga gauna skaudžiai. Panašu per veidą Iveta Šalkauskė, tačiau ji tylėjusi, iš esmės tylėjusi ir paminėjau tą faktą dar prieš prasidedant trečiajam kėliniui per pirmuosius du kėlinius, dabar išauna pelno 11 tašką, gali pridėti 12, mesdama baudą, jeigu tą baudą pataikys, taip pat 8 atkovoti kamuoliai jau Iveto Šalkauskės sąskaitoje, du iš jų per šį ketvirtį. Bauda taikli 47-32 ir Utenos komandai. Dabar jau reikės ne visai eilinių pastangų tam, kad pavyktų sugrįžti. Į šį susitikimą Rima Valentinė atiduoda kamuolį į Ievą Šimkutei. Rickevičiūtė, Rima Valentinė išbėga prie trijų taškų linijos. Šanika Butler uždaro perdavimo kelius. Dabar atiduotas kamuolį Šimkutei. Pražanga prieš ją, du baudų metimai. Pagaliau pavyksta kažką sukurti prie varžovių krepšio Utenos ekipai. Ela Briedytė keliauja į aikštelę, keisdama Sandrą Baliutavičiūtę. Sandra Baliutavičiūtė ypatingai gerai pradėjo susitikimą, atsidurdavusi laiku ir vietoje, pataikiusi 3 dvitaškius per pirmąjį kėlinį, dar vieną pridėjusi antrajame kėlinyje. Sandra Baliutavičiūtė iš viso surinko 8 taškus. Dabar Šimkutė pataiko pirmąją baudą, antroji taip pataikli, Utenos ekipa pagaliau pelno pirmuosius savo taškus trečiajame kėlinyje. 47-34 Šanika Butler. Šalkauskės užtvara blokuojama yra Šanika Butler. Ievo Šimkutės blokas, jis spėja pasižymėti abiejose aikštelės pusėse. Per dvi atakas iš eilės pražanga prieš Mariną Solopovą. Trečioji komandinė Marijampolės Sūduvos ekipai 4 turi Utenos Utena.
Ir tai taip pat tikrai nėra pats maloniausias faktas, dar netgi 6 minutės ir 6 sekundės iki kėlinio pabaigos. Eglė Tarasevičiūtė pasirengusi gražinti kamuolį iš už šoninės linijos. Marina Solopova nieko nelaukusi šauna iš toli ir išsišaudė. Panašu pirmajame ketvirtyje Marina Solopova dabar. Jos metimas netaiklus Šanika Butler. Andra Gabalytė neria pro varžovių gynybą 2 taškai iš pokrepšio. Taip gintis negalima, ypač tada, kai tavo atsilikimas siekia. Dabar po Andros Gabalytės tikslaus metimo netgi 15 taškų. Tarasevičiūtė. Ieva Šimkutė, Marina Solopova užsiima kamuolį po krepšiu, norėjo gauti perdavimą. Netiduoda jai kamuolio komandos draugės, dabar ima Valentinė. Nepataiko, tačiau pati atkovoja kamuolį. Šimkutė sužingsniuoja tiesiog lygioje vietoje. Visiškai bereikalo nusprendė pasivaikščioti Ieva Šimkutė, tačiau liudesys dėl rezultato ir jaudulys bandant sugrįžti į rungtynes. Tas toks psichologinis diskomfortas panašu turi įtaką. Utenos ekipai Ieva Šimkutė tiesiog iš pokrepšio reikėjo pataikyti, tačiau viskas baigėsi klaida, o dabar Andra Gabalytė vėl praleidžiama po krepšiu ir pražanga prieš ją. Du baudų metimai. Andra Gabalytė šiandien kol kas nemetė ne vieno baudos metimo, taigi dabar pirmieji du. Tai yra 77% baudų metikė šiame sezone. Pirmoji bauda taikli, 13 taškų Andros Gabalytės sąskaitoje, jį vėl pagal rezultatyvumą aplenkė Iveta Šalkauskė, pelniusi 12 taškų. Abi baudos tikslios. 51-34 jau. Kvedravičiūtė į pusėje, trečiasis ketvirtis, Mantė Kvedravičiūtė. Jos indėlio trūksta ir apskritai šiame sezone ir šiose rungtynėse Utenos ekipai Mantė Kvedravičiūtė dabar atakuoja taikliai. Iš vidutinio nuotolio reikėjo tų taškų Utenos ekipai. Šalkauskė galbūt kiek skubotai, tačiau netaikliai. Na, skubotai ir netaikliai. Turėjo dar galimybę nusimesti kamuolį į Ivetą Šalkauskę, tačiau pasirinko galimybę kitą atakuoti pati. Tai nepasiteisina, Rima Valentinė numeta kamuolį Rytai Mileškienei. Mileškienė iš toli 3 taškai. 51-39. Rita Mileškienė po kurio laiko pertraukos vėl pataiko iki tol vienas metimas iš 6. Vos buvo taiklus, dabar 2 iš 7 ir 2 iš 4 tritaškių. O čia Marijampolė Sūduva čia pat atsako tikslių metimų. Vėl skirtumas auga iki 14 taškų. Valentinė iš toli tolimais metimais panašu bandys gelbėtis Utenos komanda. Šis metimas netikslus, vėl Rima Valentinė meta taip, kad pati atkovotų kamuolį, net sargiai žaidžia. Čia Laima Rickevičiūtė ir Šanika Butler, greita ataka, 2 taškai iš pokrepšio. Staigi greita krepšininkė dabar pelno 6 savo tašką šiose rungtynėse ir jau 4 jos perimtas kamuolys. Dar viena Utenos ekipos klaida. Mantė Kvedravičiūtė per nelygą aukštas jos perdavimas Ievai Šimkutė ir tame antrame aukšte buvo Iveta Šalkauskė. Pražanga puolime. Ivetai Šalkauskė bandžiusiai atsitverti savo oponentę ir priimti kamuolį. Trečioji asmeninė Iveto Šalkauskės pražanga Sandra Baliutavičiūtė. Sūduvos komandoje taip pat yra prasižengusi 3 kartus. 4 uteniškių gretose pražangas turi Gintarė Mažiulytė. Kristina Alminaitė. Jos metimas tikrai ne pats patogiausias. Ir jis netaiklus, kamuolys atitenka. Marijampolė Sūduvai, Laima Rickevičiūtė nesėkmingai ant parketo bando dėl to kamuolio kovoti.
nieko iš to išpešti nepavyksta. Ela Briedytė gražins kamuolį iš užgalinės linijos ir Marijampolės Sūduva pradės savo išpuolį. Šalkauskė. Nepataiko. Ir prasižengia iš karto po to. Jau ketvirtoji asmeniniai Veto Šalkauskės pražanga ir tas sėkmingas jos benefisas gali netrukus baigtis ir baigėsi bent jau kuriam laikui. Atsisėdant atsarginių žaidėjų solelio į Veto Šalkauskė įsibėgėjo ji, tačiau ją sustabdė pražangos Kristina Alminaitė prie baudų metimo linijos. 16 taškų skirtumo atsilieka Utena ir labai daug darbo per likusias kiek daugiau nei 12 minučių laukia svečių ekipos. Abi baudos tikslios 55-41. Neringa Skadaitė. Niekas netrukdo jai atakuoti iš toli, tačiau nepataiko. Neringa Skadaitė taip padovanodama savotišką dovanėlę Utenos ekipai, kurios atsakymas taip pat netikslus. Neringa Skadaitė šiame sezone beje iš toli atakuoja vos 20% taiklumu. Praėjusiame sezone Kauno Aistėse jį metė 35% tikslumu. Gerokai nukritęs pataikymas, Rita Miliškienė atiduoda kamuolį Kristinai Alminaitei. Rickevičiūtė Valentinė. Rickevičiūtė 3 žingsniai, tačiau 2 taškai. Na, galbūt tų žingsnių ir nebuvo. Atrodė taip, kad pradėjo iš kart su kamuoliu bėgti Laima Rickevičiūtė ir nekarto jo nesumušusi padėjo 3 žingsnius, tačiau bet kuriuo atveju įskaityti Utenos taškai, arbitrai buvo arčiau ir tą situaciją matė geriau, jie žingsnių nešvilpė, 55-43 ant parketų. Ant parketų atsidūrė Neringa Skadaitė ir stos mesti 2 baudų metimų. Nepataiko baudos Neringa Skadaitė. Antroji bauda taikli 56-43. Na, su tokiu deficitu galima žaisti. Mantė Kvedravičiūtė dabar jį mažina iki 11 taškų, pataikydama metimą iš vidutinio nuotolio. Minutės per traukėlę. Dabar jau jos reikia Marijampolės Sūduvai ir Rimvidui Samulėnui. Ir vėl Marijampolėje čia 56-45 ir Rimvidas Samulėnas paprašo minutės per traukėlės po to, kai Utenos ekipa šiek tiek priartėja, buvo ir 17 taškų persvara, ją turėjo Marijampolės Sūduva, dabar 11 taškų skiria ekipas, Utenos ekipai pavyksta sumažinti turėtą deficitą, tačiau to žinoma nepakanka per likusias beveik 11 minučių.
Utena turės būti išskirtinai gera. Dabar perimtas kamuolys ir ta Mileškienė, du taškai, puiki. Pradžia puiki, galbūt. Galbūt sugrįžimo pradžia. Gabalytės prasiveržimas, bandymas perduoti kamuolį Laurai Svarytei, pasibaigiantis klaida. Tačiau čia pat Rima Valentinė, patyrusi žaidėja, atiduoda kamuolį į rankas. Tai pačiai Andrai Gabalytei, kuri prieš tai tą kamuolį prarado ir visas likęs laikas trečiajame kėlinyje priklauso Marijampolės Sūduvos komandai. O buvo galimybė Utenai užbaigti tą kėlinį solidžiai, sumažinant skirtumą dar labiau. Lieka su kamuoliu Marijampolės Sūduva, 7 sekundės Marijampoliškio atakai, 8 iki kėlinio pabaigos. Gabalytė, per ilgas metimas. Utena su kamuoliu, Mileškienė spėja dar išmesti metimą, labai tolimas Ritos Mileškienės šūvis ir po trijų kėlinių 56. 47, 9 taškų skirtumų priekyje Marijampolės Sūduva. Kągi, 9 taškų skirtumas tarp ekipų, Utenos komanda pabando trečiojo kėlinio pabaigoje sumažinti turėtą deficitą, padaro tai sėkmingai, laimi atkarpą 8 taškų skirtumų, 17-15. Toks trečiojo kėlinio rezultatas, Marijampolės Sūduva 2 taškais laimi tą kėlinį, nors vienu metu Utenos ekipos situacija buvo labai komplikuota per trečiąją rungtynių dalį, 20-18 pirmajame kėlinyje, 19-14 antrajame, 17-15 trečiajame, visą tą laiką šiek tiek geresnės Marijampolės Sūduvos komandos krepšininkės, dabar ketvirtasis kėlinys, kurį Utena jau privalo laimėti, jeigu, žinoma, nori pakovoti dėl pergalės šiandien. Vieną vienintelį kartą, tai pačiai Marijampolės Sūduvai šiame sezone yra pralaimėjusi Utenos komanda ir turi 11 pergalių, Marijampolės Sūduva 11 pergalių. Ir 2 pralaimėjimai komandos laukia, kol čia baigsis baudų metimų ir kitų metimų konkursas. Marijampolės sporto centre. Na štai, prizai jau išdalinami, komandos galės tęsti susitikimą. Marijampolės Sūduva kol kas vis dar laimi kovo dėl atšokusių kamuolių. Tiesa, tas skirtumas šiek tiek sumažėjo per trečiąjį kėlinį, 28. 24, dvitaškių taiklumas geresnis Marijampolės Sūduvos, 53% prieš 44, iš toliau geriau meta Utena, 6 iš 16 prieš 5 iš 19. Marijampolės Sūduva per trečiąjį kėlinį nepataikė ne vieno iš 8 mestų tritaškių. Andra Gabalytė. Įmestas kamuolys Baliutavičiūtei, dabar atakuoja Ela Briedytė ir pataiko trečiąjį savo tolimą metimą šiandien. Mantė Kvedravičiūtė. Laima Rickevičiūtė. Na, panašu, kad mynė tritaškio liniją Ela Briedytė, 58-47, klysta Utena. Ir vėl, kai reikia gerai pradėti kėlinį, Utenos komanda turi problemų.
Bredytė dar kartą iš toli. Šį kartą jau netaikliai. Pirmasis netaiklus Elos Bredytės metimas šiame susitikime. Alminaitė buvo visiškai niekieno netrukdoma. Laima Rickevičiūtė ties Alminaitė neturi akių nugaroje ir nepastebėjo savo komandos draugės, tačiau Rima Valentinė taiso situaciją užbaigdama šią ataką. Taikliu tolimu metimu 58-50. Iš toli atakuoja Gabalytė ir šiandien tiesiog ne jos diena. 2 iš 10 tolimų metimų. Laisva buvo Andra Gabalytė. Miliškienė dabar taip pat nelabai. Dengiama 3 taškai. 58. 53 ir vos 5 taškų skirtumas tarp ekipų. Reikėtų sunerimti Rimvido Samulėno kariaunai, kadangi tai, ką susikūrė sėkmingai trečiajame kelinėje, žaisdama pagirtinai Marijampolės Sūduva, dabar pamažu ima prarasti. Svarytė iš vidutinio nuotolio, ji taip pat visiškai tuščia šiandien. 4 taškai, 4 atkovoti kamuoliai, 2 metimai iš 5 į žaidimo ir netgi 4 klaidos. Tikrai ne ta Laura Svarytė, kurią esame įpratę matyti šiame sezone ir apskritai. Praėjusiame juo labiau, kai Laura Svarytė tiesiog dominavo Lietuvos moterų krepšinio lygoje ir buvo praktiškai nepakeičiama. Kauno aiščių gretose Mantė Kvedaravičiūtė atakuoja netiksliai, kamuolys atitenka Marijampolės Sūduvos ekipai. Šanika Butler nesiryšta atakuoti iš toli, pirmą kartą pasisekė Šanikai Butler, kiti kartai nebuvo. Jau tokie sėkmingi, Ela Bredytė praranda kamuolį, Mantė Kvedaravičiūtė, galbūt reikėtų ramiai staptelti, ne, Mantė Kvedaravičiūtė randa puikų variantą, atiduoda kamuolį, pasakysiu krepšinio žargonu, ant išbėgimo Laimai Rickevičiūtė. Laima Rickevičiūtė atsiduria ten, kur reikia, tada, kada reikia, ir pelno 2 taškus. 58-55, jau vos 3 taškų. Marijampolės Sūduvos komandos persvara. Baliutavičiūtė. Nuo baudų metimo linijos į žaidimo pataiko Sandra Baliutavičiūtė. Vėl leisdama Sūduvai. Galbūt kiek lengviau atsikvėpti. 5 taškų Marijampolės Sūduvos komandos pranašumas. Atsikvėpti aišku nėra kada ir nėra ko. Varžovės ima kvėpuoti į nugarą. Pražanga prieš Rytą Miliškienę. 2 jos baudų metimai. Rita Miliškienė šiandien jau metė 2 baudų metimus. Vieną pataikė per savo pirmąją viešnagę prie baudų metimo linijos, o šiaip šiame sezone baudas meta netgi 86% taiklumu. Startavo Kauno derbis tarp Kauno Aisčių ir Kauno Hop Transirenų. Ten 16-27 priekyje Kauno Hop Transirenos, kurios gan netikėtai Lietuvos krepšinio federacijos taurės ketvirtfinalyje nusileido Klaipėdos Fortūnai, vienai iš Lietuvos moterų krepšinio lygos outsiderių. Tačiau dabar panašu, netikėtumų jau nenori. Gan galingai šiame sezone atrodant ir gan gerą sudėtį surinkusi Kauno Hop Trans Sirenų komanda ir pirmauja užtikrintai rungtynėse, kurios prasidėjo 15 valandą. Laura Svarytė nepataiko iš vidutinio nuotolio. Rita Miliškienė ten pataikė vėl. Vieną baudą iš 2, turi problemų atakuodama nuo baudų metimo linijos Rita Miliškienė. Šiandien 2 iš 4 Mantė Kvedaravičiūtė žingsniuoja, neradusi kam atiduoti kamuolį. Ieva Šimkutė keičia Laimą Rickevičiūtę Utenos ekipos gretose. Gabalytė. 5 sekundės atakai. Laisva prie 3 taškų linijos Sandra Baliutavičiūtė, į pašokdina varžovę, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Ir pataiko Sandra Baliutavičiūtė. Labai reikėjo šių taškų Marijampolės Sūduvos ekipai ir Marijampolietės atrodė jau įstrigusios varžovių gynybos gniauštose, tačiau Sandra Baliutavičiūtė atrodė sudelsę, tačiau galų gale, kai paaiškėja, randa išeitį ir pataiko metimą iš vidutinio nuotolio. Perima kamuolį Marijampolės Sūduva, Ievos Šimkutės, tas kamuolys nepasiekia. Ela Bredytė. Butler.
Labrėdytė, 7 sekundės. Labai ilgai užtrunka Marijampolės Sūduvos atakos ir tada jau ekspromptu reikia ieškoti variantų, tačiau jų randa Marijampolės Sūduva Šanika Butler. Skrodžia varžovių gynybą ir pelno 2 taškus. 8 taškų skirtumas, vėl neypatingai jauki situacija Utenos klubui. Marina Solopova grįžta į aikštelę, Rima Valentinė sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio. Tiek Rima Valentinė, tiek Marina Solopova visiškai nutilo. Po pirmojo kėlinio Rima Valentinė dar spėjo įmesti vieną tolimą metimą, tačiau Marina Solopova vėlgi vienas iš tų Utenos pergalės raktų. Kai Marina Solopova įmetė 22 taškus, atkovojo 8 kamuolius, tada laimėjo Utena prieš savo varžoves, prieš Marijampolės Sūduvą. Jeigu kalbėtume apie šių ekipų žaistus mačius, o tada, kai Marina Solopova buvo blanki ir dar nepripratusi prie komandos, tada buvo sutriuškinta Utena, Marina Solopova dabar jau pripratusi. Žinoma prie ekipos, tačiau tiesiog šiandien žaidžia nekaip. O pradžia buvo daug žadanti. Jeva Šimkutė, negana to, prameta iš pokrepšio prieš tai matytoje atakoje. Lieka su kamuoliu Marijampolės Sūduva, pavyksta pristabdyti šeimininkių ataką Utenos klubui, tačiau reikės gintis dar 9 sekundės. Pavyksta gražinti kamuolį Marijampolės Sūduvai Sandra Baliutavičiūtė. Kai labiausiai reikia komandai kapitonės, ji žaidžia puikiai. 14-asis Sandros Baliutavičiūtės taškas, vėl 2-ženklis skirtumas tarp ekipų ir minutės per traukėlę, kurios reikia labiau šiuo metu Utenos ekipai. Artėja į pabaigą pasitarimo laikas, pasitarimo, kurio paprašė Alfredas Vainauskas. Jo ekipa atsilieka 10 taškų skirtumų, pradėjusi 4-ąjį kėlinį, tikrai labai neblogai, vienu metu sumažinusi skirtumą iki 3 taškų, berods toks buvo mažiausias Utenos ekipos deficitas turėtas šiame kėlinyje, tačiau dabar Sandra Baliutavičiūtė smeigė 2-taškį metimą ir vėl 66-56 vėl. Duobė, iš kurios turi lipti Utena ir tam žygiui turi 4 minutes, 4 sekundės. Solopova. Miliškienė įmeta kamuolį Jevai Šimkutė. Jeva Šimkutė šį kartą jau taikliai iš pokrepšio. Prieš tai matėme epizodą 4-ajame kėlinyje, kai nepasinaudojo turėtą galimybę Jeva Šimkutė, dabar ji tą galimybę naudojasi. 3 minutės 35 sekundės. Gabalytė. Mesti jau būtų beprotiška, 2 iš 10 šiandien iš toli. Svarytė. 2 jos taškai. Ne pats lengviausias Lauros Svarytės metimas, tačiau po klaidinamo judesio išmeta kamuolį staigiai. Ir iš žemai Lauros Svarytė ir pataiko metimą. Miliškienė. Jeva Šimkutė bando užsiimti poziciją ir gauti kamuolį. Atmestas kamuolys laisvai. Mantei Kvedravičiūtė iš jį nepataiko. Jeva Šimkutė galima jai paploti už kovingumą. Atkovotas kamuolys puolime. Rita Miliškienė su juo. Iš toli Miliškienė. Netaikliai Rita Miliškienė. Mantei Kvedravičiūtė. Dar vienas šansas Utenos ekipai. Mantė Kvedravičiūtė pati imasi žaidėjos vaidmens. Kristina Liminaitė jai stato užtvarą 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ela Bredytė išmuša kamuolį savo varžovei. Kvedravičiūtė iš labai toli sudėtingas jos metimas. Netaiklus Marina Solopova atkovoja kamuolį. Gal ir niekada nesibaigti tokiais tempais šį Utenos ataka. Marina Solopova, Liminaitė.
Kamuolys keliauja už aikštelės ribų. Šanika Butler tiesiog fantastiškai atsitveria aukštesnę oponentę, pati nepriliečia kamuolio ir dabar Marijampolė Sūduva kontroliuodama situaciją turės kamuolį savo rankose. Ela Briedytė ant suoliuko, vietoje jos Iveta Šalkauskė turinti 4 asmeninės pražangas. Gabalytė Butler. Baliutavičiūtės metimas, Sandra Gabalytė išmuša kamuolį už aikštelės ribų. Rita Mileškienė. Vėl vietoje Mantės Kvedaravičiūtės. Ne, Rima Valentinė pasirodo aikštelėje, Rita Mileškienė toje aikštelėje buvo. Valentinė iš toli, pražanga. Prieš iš toli metančią Rima Valentinė, Šanika Butler prasižengė. Ir Rima Valentinė, na, tokia nuojauta, kad viskas tik šią pražangą nesibaigs. Bent jau kai kibirkščiai smeigė, tada tiesa tritaškį kartu su pražanga. Rima Valentinė, tada viskas baigėsi fantastiškai. Utena jį sugebėjo panaikinti deficitą ir įveikti Vilniaus kibirkštį svečiuose, nors buvo arti pralaimėjimo. Dabar Rima Valentinė išprovokuoja Šanikos Butler pražangą, mesdama iš toli, pataiko pirmasis 2 baudas, dabar trečioji. Ji taip pat taikli ir skirtumas mažėja iki 7 taškų. Prieš paskutinę minutę. Prasižengė Rita Mileškienė, vos pirmoji komandinė Utenos ekipos pražanga šiame kelinyje. Trečioji asmeninė pražanga. Rita Mileškienė, likus tik tiek laiko, taip pat tai nėra. Pavojaus signalas. Butler gražina kamuolį Šalkauskį, Šanika Butler. Andra Gabalytė naudojasi Vietos Šalkauskės užtvaros imitacija, Laura Svarytė. Šanika Butler, 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Butler priversta atakuoti iš toli, ji nėra gera metikė ir ji nepataiko. Rima Valentinė, Rita Mileškienė. Beprotiškas jos sumanimas. Jėvai Šimkutėj bandytai mesti kamuolį, tačiau Laura Svarytė buvo uždengusi bet kokias įmanomas perdavimo trajektorijas, juo labiau šią. Ir praranda kamuolį. Utenos Utena. Sandra Baliutavičiūtė, 70-61. Panašu pamažu įtvirtina savo pergalę Marijampolės Sūduva. Rimvydas Samulėnas liepia žaisti ramiai. Rita Mileškienė. Ne visos viltys dar mirusios. 70-64. Šanika Butler. Prieš ją Rima Valentinė. Gabalytė kiaurai varžovių gynybą numeta kamuolį Sandrai Baliutavičiūtei Marijampolės Sūduvos. Komandos puolimas veikia puikiai net ir sunkiausiomis akimirkomis. O Utenos Utena neapsigina, kai to labai reikėjo. Kai tai buvo paskutinė galimybė apsiginti apskritai. Solopova krisdama ant parketo praranda kamuolį, po to greita Kristinos Alminaitės pražanga, tačiau tai jau veikiausiai yra viskas. 25 sekundės. 5 dešimtosios. 72-64 priekyje Marijampolės Sūduva. Gražina kamuolį iš užgalinės linijos aikštelės šeimininkės. Ir pradeda vieną iš paskutinių šio mačo atakų. Gali būti, kad netgi paskutinė. Andra Gabalytė. Ačiū, ačiū. Skanduoja sirgaliai. Marijampolės Sūduva dar rengia ataką. Nors jos jau nebeprireiks. Marina Solopova perima kamuolį, šauna iš labai toli, metimas netaiklus, tačiau net jeigu jis būtų toks buvęs, vis tiek būtų pralaimėjusi Utenos ekipa. 72-64 Marijampolės Sūduva priverčia Uteną įsirašyti antrąjį pralaimėjimą šiame sezone. 12-oji Marijampolės Sūduvos komandos pergalė, 2 pralaimėjimus turi Marijampolės Sūduva, 11 pergalių ir 2 pralaimėjimai. Dabar
Utenos komandos sąskaitoje ir arčiausiai šių lyderių yra Vilniaus Kibirkštis su 10 pergalių ir 3 pralaimėjimais. Rezultatyviausia Sūduvos ekipos gretose šiandien buvo kapitonė Sandra Baliutavičiūtė, įmetusi 18 taškų ir pridėjusi 6 atkovotus kamuolius, 16 taškų Utenai. Įmetė Rita Mileškienė, tačiau jos pastangų neužteko tam, kad būtų iškovota dar viena pergalė Utena, po kurio laiko pertraukos po pirmųjų, tiesą sakant, sezono rungtynių tik dabar patiria antrąjį pralaimėjimą čia Marijampolėje. Na, o Delfi TV komanda ir aš susitikimą jums padėjęs stebėti Ignas Grinevičius. Jau atsisveikiname. Iki kitų susitikimų.